Sveiki visi dar kartelį sukė į šį jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata ir aš jums filmuoju šį kartą vėlgi savo favoritų video. Šį kartą pakalbėsiu apie savo balandžio mėnesio favoritus. Tad jeigu jums įdomu pasižiūrėti, kokiegi produktai, kosmetikos produktai buvo mano favoritai ir ne tik kosmetikos produktai, tai žinoma, likite su manimi. Kągi, pirmiausia, atleiskite vėlgi už triukšmą, toliau ten kažkas kažką sirguliuoja ir savo dukrelę jau turiu čia, tai jeigu išgirsite kažkokius tokius kūdikiškus garsus, tai žinokite, kad jinai čia su manimi ir tikiuosi jinai man leis nufilmuoti šį filmuką. Taigi, praėjusį mėnesį iš tiesų žaidžiau nemažai su spalvomis, bet kadangi žaidžiau su įvairiais šešėliais, sakykime, ir tik tai dažniausiai vieną ar du kartus, tai nerodysiu tų tokių spalvingų spalvotų šešėlių. Ir iš esmės mano pagrindinė paletė vėlgi buvo šita iš Pixi, taigi čia nieko kaip ir naujo, gal kitą mėnesį aš jums parodysiu kažkokių daugiau spalvų. Bet turiu naujų produktų, naujų senų, sakykime taip, per naują atrastų, kurie galbūt nebuvo netgi mano favoritai, kai kurie iš jų. Tai pirmiausiai parodysiu dviejus skaistalus. Vieni yra iš City Color Baked Blush serijos. Šitie vadinasi Guava. Nežinau, šitame kalnele aš juos kažkada rodžiau ar ne, nes aš neatsimenu, kad aš juos tiksliai įsigijau. Bet tai yra šita spalva ir aš... Man atrodo, kad šitie skaistalai kažkaip tokia suteikia natūralią spalvą, lyg iš vidaus tarsi būtų, jeigu taip galima pavadinti. Ir kiti skaistalai, kurie čia labai garsus YouTube ir visų favoritai, skirs mano, sakykime, tai yra iš Milani, numeris 05 Luminoso, tai yra skaistalai, kuriuos aš šiandien naudojau ant savo skruostų. Ir sakau, kadangi aš juos turiu, nu man juos reikia naudoti. Spalva graži, bet man labiau patinka kitos spalvos, bet kadangi aš naudoju šitos skaistalus praėjusį mėnesį labai dažnai, tai sakau, jie mano favoritai praėjusio mėnesio. Taip pat kitas užmirštas produktas, kurį aš prisiminiau, kai nufilmavau neskaistalų highlighterių video. Ir sakau, kodėlgi aš nenaudoju to highlighterio. Reikia vėl, kaip sakant, man jį priglausti prie savo kasdienės kolekcijos, sakykime, kasdien naudojimų produktų. Tai yra highlighteris iš MAC Soft & Gentle. Vėlgi, aš jį naudojau šiandien. Ir nežinau, ar mano oda šiek tiek parudo, kaip čia pasakyti, nors aš vis dar labai balta, taip sakykime, bet kažkaip man visai dabar labiau patinka šitas highlighteris, jisai senoje pakuotėje, dabar pakuotėje yra kitokia, ir nežinau, man labai patinka toksai ne boom, taip sakant, ne matyk mane iš mėnulio, nežinau, man labai patinka. Kitas favoritas tai yra šitas makiažo pagrindas True Match iš L'Oreal. Mano tonas yra N1 Soft Ivory. Atidariau naują buteliuką. Aš nusipirkau prieš jau daugiau nei pusę metų turbūt du buteliukus. Kadangi pabaigiau du makiažo pagrindus, tai nutariau atsidaryti naują ir atsidariau šitą. Tai yra makiažo pagrindas, kurį naudojau vėlgi šiandien. Gal norėtųsi tau truputėlį daugiau dengimo, bet kartu man patinka tas toks kaip ir natūralus, nežinau, natūraliai atrodantis, sakykime, veido odą. Irgi norėtųsi gal šiek tiek ilgesnio laikymo, bet man tikrai labai patinka šitas makiažo pagrindas ir aš jį naudojau praktiškai visą praėjusį mėnesį. Kitas produktas favoritas, naujai atidarytas, tai yra šitas blakstienų tušas iš Kiko, kuris vadinasi Luxurious Lashes Waterproof. Vėlgi jį naudojau šiandien ant savo blakstienų. Žinoma, esu įsiklyjavusi priklyjuojamas blakstienas ir galvoju jums nufilmuoti apžvalgą po kurio laiko, nes dar tik nelabai seniai atsidariau. Iš tiesų turėtų šitas blakstienų tušas kaip ir suteikti tankio, sakykime, patenkinti blakstienas, bet mano atveju, man atrodo, labiau jas pailgina, bet aš tikrai neprieštarauju, kaip sakant. Tai aš jį naudojau gal pusę mėnesio ar panašiai ir jis yra mano favoritas. Ir taip pat kalbant toliau apie blakstienos, kurias aš klyjavausi ne vieną kartą. Vieną kartą pirmą balandžio, pirmą ėjau į vestuvės klyjavausi ir po to kelis kartus filmuodavo video. Tai yra šitas blakstienas iš House of Lashes, atleiskite, kad jos purinas aš jas neseniai klyjavausi. Jos vadinasi Bombshell ir tikrai tokios lengvos, neapsunkina blakstieno ar vokų, sakykime taip. Labai labai patogiai nešiojasi, man labai labai patinka. Ir kągi, paskutiniai makiažo favoritai yra šitie du lūpdažiai, kuriuos irgi matėte pirkinių video. Tai šitas iš Kat Von D vadinasi Bow and Arrow ir šitas iš MAC vadinasi Velvet Teddy, tokie nudiniai, neutralus lūpdažiai, kuriuos naudojau ne vieną dieną ir man tikrai labai patiko, tad jie yra todėl mano favoritos. Eikime prie nagų. Ir kalbant apie nagus, tai turiu vieną ne favoritą, turbūt jau nuspėjate kokį, tai yra šitas nagų lakas iš Lure.
LNC408, kuris man laikė dieną ar pusantros. Tai dėl to laikymo, kaip sakant, man jis ir nepatinka, bet turiu du favoritus. Vienas tai yra šitas iš Bisu, vadinasi Hakaranda, kaip matote, jo liko labai nedaug, labai pigus lakas ir labai gerai laiko. Ir šitas, kuris dabar ant mano nagų, tai man vienintelis dalykas, kuris nepatinka, kad tie blizgučiai atsiklyjuoja. Sakykime, tai toks kaip meilė ir nepykanta, šitas vadinasi For You ir iš esmės aš jį pirmą kartą panaudojau per Velykas ir jis man labai patiko, bet galėtų tie blizgučiai nesiklyjuoti taip lengvai, gal su kokiu top coat man geriau su juos seksis, žodžiu, pažiūrės. Na ir ne kosmetikos favoritai yra du serialai, vienas senas, kitas naujas, bent jau man. Jūs pasakysite, ar jis jį kada nors rodė Lietuvoje, arba galbūt jį rodo dabar. Tai senasis serialas tai yra Friends, tas, kuriam jau 20 gal metų, tai rytais pradėjome su vyru žiūrėti Friends serialą, o po jo seka The Big Bang Theory ir man tikrai patinka tie personažai, aš su jais labai juokiuosi ir iš tiesų man labai labai patinka, tai parašykite, ar Lietuvoje šitas serialas buvo rodytas, arba rodomas dabar, arba ten, kur jūs gyvenate, jeigu jį rodo, ir ar jis jums patinka, žinoma, ar patinka jums Friends, jeigu jūs mano kartos žmonės, tai žinoma, žinote, kas tie Friends, jeigu jaunesni galbūt ne taip, žodžiu, pakomentuokite. Taigi, dukrelė mano jau pyksta, tai aš baigiau šitą jau filmuką. Linkiu jums gražaus vėlgi gegužės mėnesio ir susitiksime, žinoma, kitame filmuke. Siunčiu jums daug draugučkių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą kitame video. Iki!